su iššūkiu pradžia ir žiema atėjo. Man patinka šitas vaizdas. Dar vat galim pastebėti, kaip tamsu yra išėjus pusę devynių. O paskutinė iššūkio diena jau bus visai šviesu. Išėjus, žinom, pusę devynių. Pasižiūrėjau kartais tos senus filmukus, nu, ten viena kita kažkokia, tai pernai buvo tiek sniego, kad iš tikrųjų net pavydu žiūrėt. Tokia buvo graži žiema, tai aš šitą, nu šitą kol kas neturi to grožio tokio, bet dar jinai turi potencialą daug, dar gali parodyti, iš kur dyksta žiema. Tai kol važiuojam, galim pažiūrėti, kaip atrodė senesnių metų antra diena iššūkio. Ar gerai? Oi, kaip gerai! Junkitės būtinai čia. Kodėl? Kodėl? Nes atmosfera tokia. Jėga, ačiū. Antra iššūkio diena. Antra bus maudinių diena. Aš toks biškai apsimiegojęs. Antra maudinių diena. Pakomentuok, ar pats maudaisi, ar dalyvau iššūkį, ar kažkaip stepiesi. Antra iššūkio diena. Nesėdėkit tenai ant pečiaus, pas mus veikit, ežerą. Labai gerai. Geros dienos. Geros dienos! Antra diena. Atėjau tiesiog, kad šimčiau. Nu jo, 22 metai. Slidumas, lietumas važiavimo, tai geras. Bus gražu labai. Nedidelis kalniukas, vos gazą paspaudė, jau metą galą į šoną. Dar geriau. Pasivijom traktorių, prieš mus dabar važiuos traktorius. Tai greitis bus 30. Nors jis ir tai nėra didesnis. Nenorim tai, kai kažkur tai vat, jau taip skubi, išvažiuoja laiku, bet vat, kai vat, atsiranda tokie trikdžiai, nu tai nori, nenori, turi vėluot. Čia nei aplenksi dabar, nei tu jį paskubinsi. Nu jo, aš šiandien važiuoju į kalniuką. Pradėjo lengv žmonės, irgi nebijo važiuoja. Ten dabar mašinas susigrūdo, čia mašinas susigrūdė. Nu va tokia va situacija. Pas me galas varomas taip belė kaip mėto. Pristabdžiau, nes ten buvo mašinų. Ir paskui nebegaliu pradėti važiuoti. Pabandom jaučiu gal biškį šiek tiek taip įsilyginti čia, kur nors ir kad pabandyt kokį įsibėgėjimą pagauti. Nu kur ne, nu pabandom. Kas dyniausia, tas žmogus atėjo ir sako, jeigu aš tą jau stumsiu, padėsi mane užstumti? Klemą, sako, padėsiu. Kas belieko, dabar aš galvoju, jau yra po devynių. Ir dabar aš dar jį stum turiu. Čia mano vėžės. Pas jį irgi galas varomas, tai irgi tas pats šūdas. Atgal važiuot geriau? Ne, tai bandom. Nu bandom. Davai, važiuojam, jau galvoju, bandom, stumėm. Aš tik tai reikėjo, žinai, aš kojas biškį taip į purvą smygiau, kad žinai, nes lėda. Taigi, aš irgi man batį nebijo. Nu bandom. Stumėm, apspjaudė mane purbais, vėluoju, bet už gerą geru. Jau kai nesiseka, tai nesiseka, tas traktorius pravažiavęs buvo pro kitą pusę, lėsti kelią, lėtesti tokį, nusuko, aš jau apsidžiaugiau, o kol mašiną stumdėm, jisai per tą laiką spėjo išlysti vėl ir vėl važiuosiu už traktorius tą pačią, nu vat kaip tyčia. 9 valandą turėjau būti prie ežero, dabar yra 9.12. Nu hybride, gerai bent jau, kad filmuoju, va turėsiu pasiteisinimą, kodėl galvoju. Nu, galais, negalais, vargais, negalais,
atvažiavau prie ežero, sninga gražiai. Lygioje vietoje gaunasi tikras iššūkis. Vieną atvažiuoju tik ežero jau yra nuotykis. Paaiškinkit, kodėl varomios mašinos yra galu. Kodėl vat ne priekį, vat Lexusai, Mersai, galas varomas. Kuo tai yra geriau? Nesuprantu. Vyrukai jau plikė, jau įsimaudė. Nieko, šoks ir aš. Jeigu aš nefilmuočiau, tai jūs nepatikėtumėt. Nu, užklimpau ten lygioje vietoje ant kalno. Ten prie Verkių kalną kylant. Stūmė mane, paskui aš stūmiau. Paskui už traktoriaus važiuoju, žodžiu. Sveiks gyvas. Sveiks gyvas. Vyručiai. Jūs dabar tik lendat? Taip, mes laukiam. Tai palaukiu, aš įgėlis. Nu, tavai tada renkis greit. Nu, tai čia, sveikas. Nu, va, kas kelius valo, maudosi. Labą dieną. Skaičiuot galima tiek šių sekundžių štuk nusirengti. Skaičiuoju. Ai, va, ir aš jai. Bus skaičius. Dažniausia mašina stringa dėl tarpinės, tarp sėdinės ir vairo. Čia kas... Vairuotojo. Ne, čia kažkas kitas turi būti. Kiekia didelė. Antra iššūkio diena. Važiuojam. Valio! Ai, pakantam kamerą, kad skaičiau galėtum laikį. Mindaugai, kaip tu? Gerai, kaip visą laiką. Tokia gražia diena. Bet čia iššūkis prasidėjo ir žinoti. Nu, čia žinai, aš galvoju, jinai neilgam. Skaičiau vakar, kad varlės pabūdo jau. Varlės reikia vėl miegot, netikras aliarmas. Reikia jums miegoti, reikia mums dar žiemos gražios. Džiaugiamės žiemą, va. Nereikia nei kamuoliukų, žinai, pasiėmimo. Vienas, du ir oba. Ir varo ieškoti. Nu, kaip įsimaudžiu, senai maudaisi? Turbūt 4 metai jau maudausi. Pakankamai reguliariai. Kartą bent į savaitę tikrai ateinu, bet kai būna iššūkis, tai galima ir dažniau. Tai va. O turime ir ledo vonę, Ivane. Ivanas muša gongą pirtelėje, tai prašom užsukti, jeigu tingit važiuoti kažkur toli. Praeitam video galėjot matyti, Ivanas muša gongą pirtelėje. Ne, ten dar nebuvo, ten buvo tik trumpas trupinėlis. Per šitą iššūkį aš tikiu, kad apsilankysim, pilnai paimsim interviu, papasakosim apie pirtelį. Žinai, Ivanas muša gongą pirtelėje. Žinau, bet nebuvau. Apsilankysim gal kada? Nu, gal kada, jeigu pakvies. Šiaip aš turiu namuose, taip pat periodinio kūrenimo aito pasistatęs. Jo. Tai užsukiu svečius šiandien 6 valandą kuriam pirtį. Aš užsukčiau būtinai, bet šiandien kaip tik kursiu dabar pirtį, draugai atvažiuoja. Jo. Antras kartas iš viso. Iš viso antrą kartą? Taip, vakar užvakar buvo pirmas, tavo ir antras, tai normaliai šiaip. Tai kaip čia taip sugalvojai? Nu, užmačiau kažkaip. Iššūkį būtent. Jo, ir... Tai varysi visą 30. Bandysiu, nu, dėl darbo nepavyks visų, bet bandysiu, kiek įmanoma, tai maksimo. Nesušalau. Ką tu čia veiki dabar? Nu, taip buvo, kad atvažiavau sesę užmotyvuoti įsimaudyti. Sesė liko neįsimaudęs, aš va, trečias kartas. Sesė iššūkis, atvažiuok į žaliuotį. Tai žodžiu, kaip supratau, sėdai. Sėda ant maudinio. Selfiukas draugam. Motyvacija draugam, taip? Taip. Padeda selfiukai? Užkrečia, vienareikšniškai. Tikrai užkrečia. Kaip tu užsikrėtėjai? Aš? Pakvietė kolega Arnas į šalčio praktiką. Čia Ivanas muša gongą pirtį. Šiaip labai skeptiškai žiūrėjau. Bet kartais įlysdavau tą šaltą vandenį, tai taip ir visai patiko. Atvažiu, kad čia ką veikia. Nu, tai kažkaip vat, norėjau šiais metais jau kažkaip pradėt į tą šaltą vandenį, kad, nu, miškai protą lavint valią, tai kažkaip pat taip. Tai 30 dienų varysi? Nu, nežinau, jei pavyks atsikelt kiekvieną rytą. Pavyks, žinok, čia vat iššūkis ir yra. Prisiverti ir atsikelt, ir atvažiuot, ir nieko čia baisaus, viskas čia gerai. Ateini, simaudai ir turi tą visai dienai. Nugulėjimo savęs, dar gali tai kiekvieną dieną. O, įsimaudai, to šnekini žmonės ir drabužiai lieka po sniego sluoksnį. Rengiamės ir keliaujam į dieną. Tik tai ne.
mėgaujatės, ar vis tiek galvojate truputėlį giliau apie sveikatą? Vienareikšmiškai taip. Tai pirmoji lėtai tas yra vadinamas sveikas stresas organizmui. Toks saikingas ribotas ar ne, ir jis užbūstina, toks žodis angliškas yra, bet suaktyvina imuninę sistemą. Gerųjų, linksmųjų hormonų prigeneruoja ir adrenalino sukelia organizme, tai tikrai nuotaika ir energija daug geresnė ir smagesnė diena tampa. Na ir šiandien turėjom žurnalistų iš kažkokios sveikatos laidos, kalbino apie maudynės, tai gavusiems tikrai turėjo gautis gražus reportažas, kadangi taip gražiai snygo. Tai apsilanko žurnalistai, apsilankyk ir tu, sustinkam rytoj 9 valandą prie Žaliųjų ežerų pagrindinio tiltelio. Iki rytojus. Rytoj bus ir video.